Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale ir mums daug kas sakė, kad pas mus per mažai dekoracijų ant stalo, tai dabar turim vieną didelę dekoraciją ant stalo. Tikiuosi, jums dabar patiks toks formatas, nes visą laiką dabar taip ir bus. Mhm. Taip, labas, praėjo dar vienas mėnesis ir turim begalę klausimų ir ieškojimo patarimų iš žmonių ir pabandysim viską atsakyti, bet prieš mes praeitą kartą jums siūlėm laimėti X5, žodžiu, ir prašėme jūsų atsiųsti kažką, dėl ko jūs galbūt būtumėt verti laimėti šitą X5-uką. Tai tikrai nemažai mums atsiuntė dalykų, tai labai noriu visiems labai padėkoti, kad siunčiat ir dalyvaujat ir mes darysim ir toliau vis kažką, galbūt kažką normalesnio, brangesnio, kad nors pusę sugalvosim, bet mes neturim pinigų. Ir dar kartą labai ačiū visiems, bet prizą jau žinom, kam atiduosim, turim išrinkę, bet labai norim paminėti du žmonės. Tai va šitie du darbai, labai geras, expectations reality ir tiesiog paskui dar vienas pliusas ir laimingas žmogelis. Labai faina, biški čia pasijuokiam, bet labiausiai tai Augustas padirbėjo, matosi, kad padirbėjo dėl šito darbo, kurį jūs matote ekrane, galite sustabdyti, persiskaityti, ją mes dovanojam savo X5, ačiū tau ir su tavim susisieksime elektroniniu paštu, kaip tu X5 atsiimsi, kur raktelius gausi, žodžiu, kur vaškavimas, poliravimas ir taip toliau. O dabar einam prie klausimų ir ieškojimo patarimų. Tai labai pirmas toksai truputėlį ir kaip ir kritikos įžėrė mums Paulius, bet jis sako, kad labai prašau filmukose sakykite kainą, o ne tik ant ekrano parašykite, nes yra žmonių, kurie tiesiog įsijungia YouTube ir klauso, kai kurie su negalia. Ir yra kompanija, kuri galbūt negali savo akimis žiūrėti, o tik tai klausyti ir jiem labai irgi svarbu žinoti kainą, tai pasakysime, padarysime, kad tai būtų ir pabandysiu paprašyti, kad man vis primintumėt, kad tai padaryčiau. Tai ačiū tau už šitą patarimą, kritiką Pauliu. Taip, Gediminas klausė mūsų, kokį planšetinį kompiuterį jam pasirinkti, jo biudžetas iki 7-800 eurų ir iškart dėkoju už atsakymą. Jis rengiasi tarp Apple, Samsung ir Huawei kompanijos produktų. Labai yra svarbu žinoti, kam tau jo reikia. Dabar aš asmeniškai susiduriu su tokia problema arba iššūkiu. Mano draugė reikia planšetinio kompiuterio, bet jinai nori piešti. Būtinai jai reikia, kad būtų pieštukas ir jinai nori iliustruoti būtent planšetiniuose kompiuteriuose. Automatiškai tada ieškai planšetės, kuri turėtų galimybę prijungti pieštuką arba jau keliautų komplektacijų su pieštuku ir tau reikia tada gražaus ekrano ir mažo atsilikimo. Jeigu tau reikia tiesiog naršymui planšetinio kompiuterio arba vaikui duot pažaisti arba pats nori kažką pažaisti, tai iš esmės atkreipkite dėmesį tik į tai, kurio geresnė baterija, kuri planšetė šiaip patogesnė tau pačiam naudoti rankose ir kurio kaina yra tau patraukli. Jeigu reikia tau paprastam naudojimui, tai atsižvelgti į savo patinkančius dalykus planšetėje. Bet jeigu reikia, sakau, piešimui, tai aš manau, kad Apple iPad arba Pro ar Apple iPad Air yra ekranai tikrai gražesni. Samsungo Tabo S6, tarp kitų ekranas tikrai yra neblogas, bet dabar nauja versija, kuri išėjusi, jinai yra iki 900 eurų pradinis variantas, naujausias tabas, jis yra super, super gero ekrano. Tai tikrai pažvelgiai į šitą variantą, plus ten jau eina pieštukas į komplektuotas, į komplektaciją, nereikia papildomai išleisti pinigų. Galbūt reikėtų klaviatūrą nusipirkti, bet žodžiu, jeigu gali dar truputėlį primesti, tai tikrai rekomenduoju naujausią tabą iš Samsungo kompanijos, įmesime nuorodą į aprašymą, o jeigu paprastam naudojimui, tai tikrai Apple iPad'ai yra best decision. Taip, kitas klausimas atkeliavo iš Justo, jis klausė apie kolonėlės, belaidės kolonėlės kokybiškam klausimui ir išsirinko Marshall kompaniją. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi, man patinka pačiam labai Marshall kompanijos kuriama produkcija, ypač kolonėlės, labai labai gražiai atrodo, labai gražiai prie tavo namų tinka, aišku, jeigu namai tinka prie kolonėlės, bet iš esmės labai traukia akį į jas pažiūrėti. Mes esam bandę ir multirumus, ir voburną pirmą, tą, ką tu nori ieškoti. Antro, nežinau, ar mes esam nusimatę apžvalgą, matyt, kad nelabai, bet galiu pasakyti, kad multirumo galbūt žiūrėti tikrai neapsimoka, nebent tu turi keletą kolonėlių iš Marshall kompanijos, kurias norėtum valdyti atskirai su savo telefonu ir tada kelias susijungus gali valdyti muziką skirtingose kambariuose. Kaina tik labai iššoka, galbūt dizainas šiek tiek fainesnis yra multirumo, bet čia jau kiekvienam asmeniškai. Jeigu man reikėtų, aš tikrai pasieškočiau pirmos serijos Voburno, nes antra serija nėra taip
daug geriau skambanti negu pirmoji ir tikrai gali sutaupyti pinigų. O dar jūs tas klausė antro tokį klausimėlį, ar kepsniam vietoj Fantos prieskonio tinka ir spraitas. Tai tikrai taip, bet galbūt labiau lašišai, nes ten citrininio skonio tokio reikėtų, apelsininio skonio Fantos reikėtų dėti galbūt va pikrikulienas arba jautienas, kaip mes dėjom. O jeigu norit kolą kažkur panaudoti, tai naudokit prie visko, nes kola tinka prie visko. Kitas klausimas atkeliavo iš Deivido, renkasi nešiojam kompiuterį iš Asus'o HP ir Huawei, kaip nekeisla, labai faina, kad kažkas klausė apie tai. Žmogui labiausiai rūpi ekrano raiška ir panašiai, tai tikrai galiu 100% pasakyti, kad Huawei ekranas bus geriausias iš visų šitų trijų variantų, kurį tu pasakėjai. Overall dizainas man pačiam patinka labiausiai HP Spectro, aš kaip tik turiu mažesnį jį, jisai truputėlį kitoks negu visi kiti daro, tokį kampai fainesnį žodžiu, plonytis ir taip toliau. Asusas, mano manimu, čia yra prasčiausiai atrodantis kompiuteris iš visų tų, kuo tu išsirinkai. Kainos atžvilgiu Huawei irgi kainuos brangiausiai ir ten truputėlį paslėptų yra nesąmonių podančių, kur atrodo, kad kompiuteris turėtų būti galingesnis, negu iš tikrųjų jis yra. Taip, kad ant šito reikėtų nepasimauti. Aš tikrai dėl ekrano rekomenduočiau Huawei, o šiaip HP Spectra X360 rinkčiausi tuomet, jeigu atmesti Huawei. Kitas klausimas iš Dominiko. Jis klausė, kokie būtų top 5 telefonai šiais metais, neskaitant Huawei pagal kamerą. Tai aš dar kartą dabar pasakysiu tik tai, kad čia yra mano nuomonė ir aš pasiliksiu prie šitos nuomonės. Penktoje vietoje aš nežinau, ar dėčiau iPhone 11 ar Xiaomi Mi Note 10 Pro. Čia vienas iš tų dviejų. Ketvirtoje vietoje tikriausiai būtų OnePlus 8 Pro. Trečioje vietoje būtų Samsung S20 Ultra. Antroje vietoje Google Pixelis. Ir pirmoje vietoje iPhone 11 Pro Maxas. Tikrai mano nuomonė tokia. Jeigu nesutinkat, rašykit komentariuose savo top 5 ir galėsim atvaryti susimuš. Padiskutuoti. Darius Domarkas klausė dėl Lenovo Legion 5P ir ar turėsim greitai, nežinau, esam davę užklausą, kad kuo greičiau mums jį atsiųstų, aš pas labai noriu Legion tą penktą pasižiūrėti, koks jisai yra pasikeitęs nuo praeitų metų ir ypač su Ryzeno procesoriumi. Negaliu nieko dabar pasakyti, nenoriu spekuliuoti, bet labai laukiu ir tikiuosi, kad mes tai galėsim padaryti ir iš karto dariau tu pamatysi, jeigu esi paspaudęs notificationą, kada iškris tas filmukas, jeigu jisai iškris. Taip, Dominikas kitą klausimą uždavė apie dronus, Mavicas 2 Pro ir Mavicas 2 Zoom. Tai du variantai išėjo vienu metu, kaina labai panaši jų abiejų, bet jie truputėlį yra skirtingi. Taip, tai Mavicas 2 Pro tikrai žymiai gražiau filmuoja ir jo sensorius yra žymiai geresnis pačiame drone. Zoomas turi pridėtinę vertę dėl to, kad tu galėtum filmuoti kažką truputėlį priartinęs, nors esi atstumu toliau nuo pačio objekto. Tai labai prioritizuotai. Aš pats asmeniškai rinkčiausi ne zoominį variantą, nes pas mus daug kur galima čia Lietuvoje skraidyti ir nereikia nieko iš toli labai zoominti, bet tarkim, jeigu tu gali skristi kažkur tarp dangoraižių ir nesinori tarp jų skristi, o norėtum iš toliau, tarkim, nusifilmuoti, tikrai zoomas duotų didesnės vertės. Tai kaip ir sakiau, asmeniškai pirčiau paprastą Pro, nes žymiai gražesnis vaizdas gaunasi, antras zoomas tiesiog duoda truputėlį funkcionalumo didesnio ir va taip vat. Tau pačiam reikia apsispręsti, kurį pagal tai, ką tu nori su tais dronais daryti, bet pirk paprastą Pro. Taip, kitas klausimas iš Iron Beno, klausė apie nešiojamą kompiuterį 15 solių ir žaidimam, ir filmam, ir darbo, ir mokslam, žodžiu, ir jo biudžetas yra apie 800 eurų, rašo Max, bet nežinau, kada rašiai, gal jau biškį pristaupiai dar pinigėlį kokį vieną kitą. Tai aš tikrai rekomenduoju, mes esam apžvelgę Asus'o Tough Gaming tos pradinius modelius, kurie tarp 800-850 eurų su AMD platforma, tikrai geri kompai už tokią kainą, ką jums duoda pats gamintojas. Tai tikrai rekomenduoju iš tos pasižiūrėti, plus jie yra lengvai upgradinami, jeigu kažkada turėsi papildomų pinigų ar RAM'om įsidėti ar pasikeisti SSD, tikrai verta į juos pažiūrėti. Ekranas geras, korpusas tvarkingas, žodžiu, už kainą geras variantas. Įdėsim nuorodą į tą filmuką, galėsit pasižiūrėti, apie ką mes čia šnekėjom. Ir viskas.
Tiek klausimų šį kartą turim laiko apžvelgti. Tikrai rašykit, turim tokį e-mailą susikūrę, rašykite, klauskite patarimų ir mes pamanysim va tokiu formatu kaip čia atsakyti juos. Galbūt padėsim jums išspręsti ties vienu ar kitų dalykų, o gal tiesiog žinosim daugiau informacijos. Plius rašykit ir mum patiem patarimus, kaip ir rašė ne vienas žmogus, mes juos bandysim atsižvelgti. Visgi ne pirmus metus dirbam ir dar ne vienerius norėtume dirbti. Čia yra sąskaita mano, galite rašyti. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote ir ate.